had a tough game, but I'm satisfied with my players, how they show up today. First half, we controlled the game, offensively, defensively. They scored some tough shots in first half, but second half, we get in foul trouble with the big guys, and that changed the game. They changed the game. We don't control after these rebounds. They took 13 rebounds, and here they have big advantage. In the first half, it was like a huge concentration on your side from players. So we are trying, we are working on this to play 40 minutes with this focus, and sometimes it's hard, but if you want to improve and to play better game by game, yeah, we must work on these 40 minutes, not just 30 or 35 or 39 should be full game. Opponents shooted like 29 free throws. It was like also one of the parts of the victory for them. Yeah, like I said, they put us early in foul trouble with this contact game, and after this they get a lot of free throws, yeah. What can you say about your team form? It's like seems your team playing pretty nice game, like nice to watch for people. Okay, this for us coaches sometimes important, but most important is the win on the end. But yeah, today they played good game. They show character. Offensively we were good. Defensively 95 points too at home. It's too much for sure. But I said this come after this we get rough foul trouble big guys, and after this start this one. Nėra pačios geriausios emocijos, nėra ką slėpti. Šitos rungtynės susidėjo iš dviejų skirtingų dalių. Tai laimė, kad už pirmą rungtynių dalį nieks pralaimėjimo neįrašė. Bet pagarba žaidėjams, kurie antroje rungtynių pusėje išėjo visai kitais veidais, kitomis emocijomis, kitų pasitikėjimų ir, kas svarbiausia, kitų pasididžiavimų, ypač kas liečia gynybą. Kai mes pradėjom gintis, mes jokių problemų neturėjom ir polime. Mes įmetėm antroji rungtynių pusėje 55 taškus, bet ne dėl to, kad gerai kamuolys judėjo, dėl to, kad mes tiesiog atsidarėm žaisdami gynyboje. Kas nutiko, kodėl mes taip įėjom pirmoji rungtynių pusėje rungtynės, kol kas aš atsakymo neturiu. Turim suprast, kodėl tai atsitiko, nes visos komandos yra pavojingos. Jūs matot, kas vyksta. Bet kuri komanda gali nubausti bet kurią, ir čia tiesiog džiaugiuosi, kad pavyko šiandien ištrūkti iš Alytaus laimėjus, bet su tokiu mentalitetu mes atvažiavę į kitas rungtynės. Prieš bet kurią komandą to gali neužtekti. Dviejų kelnių gali paprasčiausiai neužtekti. Trečiajame ketvirtyje Kitsingas pataikė tokius du labai svarbius tolimus metimus, padidino tą būtent sumažino deficitą iki 4 taškų. Turbūt smagu toks sugrįžimas. Smagu, kai jis jau vienas rungtynės žaidė, bet Kitsingas vis dar turbūt pavadinčiau 70%, jeigu sąžiningai jis gali žaisti, ir jis po truputį įeidinėja, mes neforsuojam, bet jis vis tiek mus, kaip pasakyt, pastumėjo šiandien labai reikalingu metu, bet šiaip antroji rungtynių pusėje, kas be išeito aikštelėje, jie atidavė visas jėgas ir buvo gražu žiūrėti ir būti komandos dalimi antroji rungtynių pusėje. Turbūt toks vienas iš privalumų pliusų gavosi tos greitos varžovų pražangos, ypač tų aukštaūgių. Vėliau galėjo dominuoti tiek Ivanas, tiek ir Echodas. Nu, tai buvo vienas iš mūsų plano dalių prieš rungtynės, kad atakuoti jų didelius. Manau, mes čia turim pranašumą ir manau, tą mūsų žaidėjai įrodė.